Gerai, kolegos, pradėkim posėdį. Gerai, užtenka, pažymėkit. Pažymėta? Patys žinot. Tai žinau. Gerai, kolegos, tai, kaip pasakyti, šiandien posėdis bus trumpas, nes ir kosmonautė turi kažkokį tai mums žinę. Tai visų pirma, mes seniai pamiršom asmeninius draudimus, tai va šiandien ir turim progą asmeniškai uždrausti keletą asmenų. Tai visų pirma, kas per tas išlindo kažkoks plikas teisininkas? Kabinėjasi jisai prie mūsų sostinės džokerio, kabinėjasi jisai prie stadiono, prie grybų, prie visokių reikalų, skaičiai, kažką ten per mažai. Taip ir jisai domės, jisai neša konkrečius skaičius, kad pažadėta tiek, išleista tiek, o kur tie pinigai, kodėl ta, kodėl konsorciumai, kodėl tas, kodėl anas, kodėl tas. Tavo gi reikalas. Nu. Atsirado gi. Aš garantuoju, kad jisai jau pats matuojasi sostinės džokerio kėdę. Atsirado, Dark Knight'as. Visų pirma, padarysim tai, pamatysit, matokis nesimatavęs, iš viso čia padarysim, kad jokių iš viso čia rinkimų nebus. Kam bus liepta, tas ir bus džokeris sekantis. Viskas, atsirado, tai balsuojam dėl to, visų pirma, ir vardas dar nelietuviškas. Balsuojam dėl to Aleksandro Riverdale'o uždraudimo. Uždrausta galutinai. Viskas, gerai, žinos, loti atsirado. Taip, toliau važiuojam dabar, nugi, dėl togi, dargi atsirado, gi, stipriausias pasaulio žmogus. Nu, nešioja jisai kažkokius tai parašus į prezidentūrą, tudais judais. Tegul nešioja, kilnoja savo štangas, tegul padangas varto, o nesikiša, kur jam nereikia. Nu. Atsirado, čia popierius jis pradės nešioti. Ir dar vaidina, kad ten sunku, neša sunku. Pažiūrėkit, mūsų tas, kur Bernužėlis, kur saulė neša mums. Nu, ant vieno pirščiuko jisai... Dvigubai daugiau tų parašų sunėšė. Trigubai daugiau. Ir trigubai daugiau. Žodžiu, balsuojam dėl stipriausio, neva tai stipriausio pasaulio žmogaus. Uždrausta galutinai. Nu ir gerai, ir tada paskutinis, nugi, dar atsirado gitie dainuojantis katinai iš Klaipėdos. Nugi, miaukit savo tenai pajūrį ir miaukit. Dar atsirado jie lenda į politiką. Nu, koks velnės nešė. Kam įdomi ta jūsų nuomonė? Niekam neįdomi. Nežinau. Čiaukit kosarį su savo nuomonėm visi. Anksčiau kas netitinka mūsų. Anksčiau visai gražu buvo ir apie Ramunę Baltąją paklausyti ir tas ten kažką tai patie... Nieko, uždrausim, žinos. Tiruliuodavo. Žinos. Gerai, viskas, balsuojam dėl pajūrio katinų. Uždrausat galutinai, ką? Nu, ko, kas? Aš labai norėčiau visus pakviesti ir pasakyti, kad visose Lietuvos kino teatruose prieš kiekvieną seansą, nu tuose jau sugebė kino teatruose, bus rodomas mūsų burtų dainelės premjera. Na, praeita burtų dainelė apie pokyčius, taigi labai gerai paėjo, ne? Pokyčiai po pokyčių, dabar nesibaigė iki dabar tie pokyčiai. Tai dabar mes pagalvojom naują burtų dainelę, tą jau apie reitingus, nu kad jau tie reitingai po reitingų. Ir kaip pakils jau. Supratom, gerai. Ačiū visiems, baigiam. Reitingai po reitingų, reitingai po reitingų.